Shandienas kalbesu lietuvuske, nes yra Lietuvos gimtadienis 100 metus. Ir dabar aš eisiu visą miestą. Einu. Dedicated to my mother, my grandmother, my father, all my niggas in the pen, all my niggas that died in the struggle. Love y'all. Šiandien yra daug žmonių visą miestą, visi laimingi. Darbo reikia tik. Ir aš irgi labai labai laimingas, kiekvieną dieną. Dabar aš esu prie prezidentės namo, Dalia Grybauskaitė. Dalia, myliu tave. Aš gyvenu Lietuvą 4 metus, čia mano namai. Labai šalta, bet aš laimingas. Lietuvų kalba yra sunkiai, bet aš tikrai, tikrai noriu kalbėti lietuviškai. Aš mokusi lietuvų kalba. Dabar bus 100 metus, 100 liežių, 100 draugų už Lietuvą. Vasario 16, labai labai geras šventė. Labai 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 šalta dabar, aš einu namo. Myliu Lietuvą, Lietuvą visiems, don't forget Lithuania for everybody. Pabaiga. Iki kita karta, myliu tavęs, ata. Drama.